motociklų, nuėjome su vandens motociklų iki nukentėjusių. Jo greitis yra iki 70 km per valandą, operatyvas jisai per 3 sekundės pakila iš vietos, kur negali nei vandens motociklas tokių greičių atlikti, nei sraigtasparnis, nei kas kitas. Tai šitas dalykas bus pateisintas ir mes matom galimybę, kalbėsim su Palangos savivaldybė, su meru, kad kitą metą galbūt reikalinga bus pagalba, mes bandysim įsigyti antrą droną. Ne, jisai suteikia pirminę pagalbą, tai reiškia, mes nuskrindame, atkabiname gelbėjimo ratą ir tuo metu prisijungia gelbėtojai, būtent jie priplaukia. Tai yra skubi pagalba, tai yra daug kartų greičiau, negu gelbėtojai bėgti į vandenį, plaukti iki būtent žmogaus. Tai yra sekundžių reikalas, turbūt mes visi suprantam tą. Šiuo atveju tai matome iš tikrųjų gelbėjimo misiją, bet šiaip patruliavimas yra skirtas, ką naudoja Vokietijos policija ir galbūt mūsų policija greitai. Džiaugiamės, kad kiekvienais metais mūsų tas gelbėjimo įranga arba kitaip technologijos jos modernėja ir natūralu, ta prasme, kad dar sakau, investicija yra gera, todėl kad investicija yra žmogaus gyvybė. Minde.